link vidutiniško sezono Kazanės vyrius grįžo atgal į Žalgirį Artūras Milaknis. Du prieš du, puikus Lekavičiaus perdavas ir Robertas Javtokas deda iš viršaus. Artūra Gedraitį su Artūra Gudaitį dabar suvalgė. Žalgirio komandos tandemas. Gudaitis tarsi ir bėgo padėti Braudusui. Pavargęs, tai Vidas Loganas porą tokių sprendimų pradėjo labai sėkmingai. Lukas Lekavičius. Lietuvos rytas tęsia ataką. 6 sekundės dar šiam polimui. Gedraitis. Robertas Garasulanovas. Gražiai, prasprūdo Edgaras Ulanovas pro Deividą Loganą, bet po krepčių sutiko Artūrą Gudaitį. Loganas, greitas tritaškis ir čia jau iš Golden State Warriors. Renaldas Jaukutis dar kartą, dabar jau gražus perdavimas Jaukūnui. Ir Artūras Gudaitis, Paulių Jaukūną tiesiog gesina. Greita ataka, vieną panašiau matėme ir baigtis tokia pati Deivido Gailiaus tritaškis. Lukas Lekavičius, Antanas Kavaliauskas. Du prieš du, Vestermanas Kavaliauskui, štai čia Antanas Kavaliauskas Siemens arenoje, na, primena apie save Lietuvos ryto gerbėjams, jiems, aišku, šis dėjimas nepatinka. Ir apskritai nepatinka šiandien, kai tik aikštėje pasirodo Antanas Kavaliauskas. Dabar Vestermanas metė faktiškai laisvas, o čia pabėgė į priekį Jūcikas ir man... Žino, jie aikštė bandydamas surasti savo... Viskas netrodė, taip jau sudėtinga ir grėsminga, o štai dabar. Jūtis nepaleidžia Deivido Logano, rašauno Braudusų, tritaškis pataiko ir Braudusas. Du iš eilės, Lietuvos Antanas Kavaliauskas. Na, taip, čia jie vėl sutvirtina savo pozicijas. Artūras Gudaitis atkovoja kamuolį, Rokas Gedraitis iš trijų taškų zonos. Taiklus metimas. Priežastis, dėl kurių kauniečiai dominuoja po didžiosios pertraukos iš esmės. Prisimename tą sunkų, buksuojantį...